Labas, aš bitės profenėja. Išmaniųjų gamintojai varžosi, kurios sukurta daiktų sekiklį vartotojai pamils labiau. Abu rinkos milžinai pasiūlė savo sprendimus – Apple AirTag bei Samsung Galaxy SmartTag. Palyginkime, kuo jie skiriasi ir kuris pranašesnis. Abiejų daiktų sekiklių veikimas identiškas. Juos prisegate prie daikto, kurio buvimo vietą norite žinoti. Išmanų įsekiklį patogu prisegti tiek prie dažnai pametamų daiktų, kaip raktai ar piniginė, tiek prie pavyzdžiui brangių daiktų, kaip dviratis ar kelioninis lagaminas. Sekamo daikto lokaciją galėsite matyti žemėlapyje savo išmaniojo ekrane. Kad būtų dar lengviau surasti sekiklį, abiejų gamintojų įrenginiai gali skleisti garso signalus. Tiesa, ši funkcija veikia, kai sekiklis yra netoliese. O ką daryti, jei sekiklis yra nutolęs ir ryšys su jūsų telefonu nutrūko? Išmanių įrenginių kūrėjai apie tai tikrai pagalvojo. Jį padės surasti kiti žmonės, patys to net nesuprasdami. Pavyzdžiui, gatvėje pamestą daiktų sekiklį automatiškai užfiksuos praeivių to paties gamintojo įrenginiai. Savo sekiklį tada vėl matysite programėlėje. Ir paskutinis, gal ne visiems patinkantis panašumas, Apple AirTag galima susieti tik su Apple telefonais, o Galaxy SmartTag tik su Samsung. Kokie šių įrenginių skirtumai? AirTag yra šiek tiek mažesnis ir mano nuomone stilingesnis įrenginys. Norint juo naudotis, turėsite įsigyti ir dėklą, o tai reiškia, kad patirsite papildomų išlaidų. Abu įrenginiai nereikalauja beveik jokios priežiūros. Tai reikės pakeisti standartinę bateriją, kurią lengvai rasite daugelėje parduotuvių. SmartTag baterija veikia apie 10 mėnesių, o AirTag apie metus. Man atrodo itin naudinga tai, kad Apple AirTag yra atsparus vandeniui iki 1 metro gylio. SmartTag nesugadins nedidelis vandens aptaškimas, pavyzdžiui, netikėtas lietus. Visgi paniręs į vandenį jis gali sugesti. Svarbus Apple AirTag privalumas – Ultra Wideband technologija. Su ja iPhone 11 ir vėlesni telefonai gali dar lengviau surasti įrenginį. Telefone rodoma kryptis, kaip iki jo nueiti. Visgi ši funkcija veikia tik 10 metrų spinduliu. O praktiškas SmartTag privalumas – 3 funkcijas atliekantis mygtukas. Pirmoji funkcija – atvirkščia paieška. Jei po ranka turite sekiklį, bet nematote telefoną, pakanka 2 kartus paspausti mygtuką ir telefonas ims skambėti, net jei jo garsas išjungtas. Kitas 2 funkcijas nustatyti gali pat vartotojas. Vienas sekiklis atliks spustelėjus, o kitą paspaudus ir palaikius mygtuką. Pavyzdžiui, paspaudus mygtuką 1 kartą, jungsite arba išjungsite išmaniąją namų kamerą Arlo. O ilgiau įspaudę mygtuką, jungsite kameros sireną. Tačiau, norint naudoti šias funkcijas, išmanus įrenginys, kurį norite valdyti, turi būti susietas su SmartThings programėle. Svarbu paminėti, kad SmartTag nereikalauja jokių papildomų priedų, tad jis kainuoja bene 2 kartus mažiau. Abu daiktų sekikliai puikiai atlieka svarbiausią funkciją – seka ir padeda rasti įvairius daiktus. Apple AirTag pranašumai yra jo stilingumas, atsparumas vandeniui ir detalesnės nuorodos netoli esančiam daiktui surasti. Samsung Galaxy SmartTag plusai – daugiau funkcijų bei mažesnė kaina. Kadangi abiejų gamintojų išmanieji daiktų sekikliai palaikomi tik Apple arba tik Samsung telefonų, turėtumėte rinktis pagal tai, kokį išmanųjį jau naudojate. Jei norite nepraleisti kitų mūsų apžvalgų, prenumeruokite šį kanalą bei paspauskite varpelį. O daugiau technologijų pasaulio įdomybių sužinosite apsilankydami bitės puslapyje esančiojo profų skiltyje. Iki!